Aš gimiau ir užaugau Mažeikiuose. Per 18 mano gyvenimo metų aš daug ką išbandžiau, man daug kas nepavyko ir aš labai blaškiausi. Išbandinėjau per daug naujų dalykų, kuriuos visus tiesiog imdavau ir mesdavau po dienos ar keletą. Nuo mažų dienų mane tėvai vesdavo į krepšinio treniruotes, užaugęs labai norėjau būti krepšininku, tada po kelių metų išėjau dėl patyčių, pradėjau mokytis kurti muziką, tikėjausi, jog vieną dieną aš tapsiu įžymus prodiuseris. Tada iš kažkur atsirado noras ir vaizdo įrašus išmokti redaguoti, tačiau laikui bėgant man likdavo vis mažiau ir motivacijos, ir noro, ir aš net nespėjau pastebėti, kaip aš tapau eilinis moksleivis, kuris labai jaudinosi dėl savo ateities. Aš lankau Mažeikių Merkelio Račkausko gimnaziją, šiuo momentu esu abiturientas. Per 3 pilnus metus Račkauske aš sutikau daug nuostabių žmonių, susipažinau su labai daug moksleivių, tačiau vienas mokinys išsiskyrė iš visų kitų. Jo vardas yra Justinas. Lygiai prieš metus, 2023 m. sausio 12 dieną, po 8:06 iš Justino aš gavau laišką. Cituoju. Labas, su klausimu. Apsiėmėtės filmavimu ar tik montavimu? Tuo metu aš 5 metam buvau apsiribojęs tik video montavimu, tačiau niekada nebuvau pagalvojęs paimti kamerą į ranką ir pabandyti pačiam filmuoti. Tačiau buvo problema. Aš neturėjau nei įrangos, nei patirties filmavime. Prasidėjus Mažeikių rajono krepšinio lygai, aš sezoną pradėjau kaip rungtynių darbuotojas. Tačiau naujo vadovo tikslas buvo pakelti lygą į aukštesnį lygį ir praplėsti jo žinomumą. Gavęs kvietimą prisijungti prie komandos, nedvejojau. Pirmieji darbai buvo ties socialiniais tinklais. Generavau idėjas, kokiu būdu galima būti pasiekti didesnį žmonių auditoriją. Pagalvojau apie įdomiausių rungtynių epizodų, dar vadinamą highlightų, vaizdo įrašų kūrimą. Kadangi pats to fiziškai apsiimti negalėjau, pradėjau ieškoti žmogaus, galinčio tai padaryti. Atmetęs kelis variantus, daėjau iki vakario. Iš pradžių pasidomėjau, galbūt jis galėtų apsiimti tik mūsų nufilmuotų vaizdo įrašų montavimu. Tačiau galų gale pokalbis išsivystė iki to, jog pasiūliau jam save išbandyti ir filmavime. Tuo metu Vakaris buvo tik video montuotojas ir įrangos filmavimų neturėjo. Va čia buvo viena iš problemų, kurią turėjau išspręsti. Tačiau pagalvojau ir prisiminiau, jog pats laisvalaikį fotografuoju ir turiu fotoaparatą, kurį galėčiau Vakarį paskolinti. Pasitarėme ir nusprendėme, jog Vakaris man mokės tiek ir tiek procentų už nufilmuotos video su mano kamera. Šiaip net nedvejojau ir sutikau. Iškart pradėjau mokytis tuos filmavimo pagrindus. Kelias dienas prasidėjau prie kompiuterio internete, žiūrėjau, skaičiau profesionalių videografų patarimus, kaip filmuoti tas krepšinio varžybas. Šiek tiek susipažinau su Justino kamera. Žodžiu, dėjau dideles pastangas, kad bent kažką gražaus sausio 17 dieną nufilmuočiau. Sausio 17 dienos rytą aš su didelė baime žygiavau į Račkausko gimnaziją filmuoti pirmą savo video, tai Mažeikių rajono krepšinio lygos varžybų geriausius momentus. Aš nuoširdžiai jaučiausi, lyg eičiau į kokį brandos egzaminą. Viskas, ką aš su savimi turėjau, buvo tik kamera, kuri tikrai nebuvo profesionali, ir paprasta kameros stovą, kad filmuojant būtų patogiau laikyti kamerą. Aš visiškai jaučiausi nepasiruošęs, galvoje sukosi mintis, jog įsivėliau ne į tą reikalą. Ir tiesą pasakius, padariau gan prastą video, tačiau sumontavau, išsiunčiau ir jiems tiko, patiko ir norėjo toliau su manimi dirbti. Šiaip aš užsikabinau, supratau, kad galbūt čia iš tikrųjų gali būti hobis, kurį vėliau galėsiu paversti į labai mylimą profesiją. Ir tai tęsiasi apie 2 mėnesius, aš kiekvieną sekmadienį filmuodavau po 2 Mažeikių rajono krepšinio varžybas.
Per šios 2 mėnesius aš dirbu visiškai tik su krepšiniu ir tiesą pasakiu, šiek tiek atsibodo. Aš paprasčiausiai norėjau išbandyti kažką naujo. Atrodo gerai, ant videografijos užsikabinau, bet reikia tobulėti. Ir tada pagalvojau, o jeigu aš pabandyčiau pereiti prie koncertų filmavimo? Koncertų, kurie vyksta Žalgirio arenoje. Tiesą pasakius, buvau labai laimingas turėdamas galimybę filmuoti krepšinio rungtynes, nes pats labai mėgstu krepšinį nuo mažens. Kiekvieną sekmadienį aš keldavau su šypsena, nors labai anksti, bet vis tiek su šypsena, žinodavau, kad netrukus ir vėl eisiu filmuoti. Tačiau aš labai norėjau išbandyti kažką naujo filmavimo srityje, bet jaučiau, lyg man kažko trūko. Ilgai galvojau, ką čia pabandžius nufilmuoti ir iki dabar manau, jog priėmiau tikrai per daug drastišką sprendimą. Eidavau Google, susivesdavau, sakykime, biletai.lt ir tiesiog valandų valandas ieškodavau tinkamiausią man filmavimą, kur galėčiau gauti daug naujos patirties ir išbandyti savo jėgas. Ir aš pasirinkau Saulės Kliošo koncertą Žalgirio arenoje, pamačiau, jog jis vyks kovo 18 dieną, galvoju, ai, kodėlgi ne. Parašiau jiems į elektroninį paštą, gavau atsakymą, jog jie manęs lauks, apsidžiaugiau ir tada supratau, jog padariau didelę klaidą. Kažkaip labai greitai atėjo ta kovo 18 diena. Atrodo, ką tik rašiau Saulės Kliošo grupėjai, o dabar jau važiuoju į Kauną filmuoti to koncerto. Sėdėdamas mašinoje jaučiau neapsakomą baimę. Visą kelią gailėjausi, nes aš tikrai neturėjau tokios įrangos ir tuo labiau įgūdžių, kad galėčiau filmuoti koncertą Žalgirio arenai. Aš turėjau tą pačią neprofesionalią Justino kamerą ir kameros stabilizatorių. Atvažiavęs į Kauną, nuoširdžiai pasakius, nenorėjau lipti iš mašinos, tačiau mintise savo kartojau, jog tai bus man milžiniška patirtis ir aš labai patobulėsiu po šio koncerto. Atsikvėpiau, išlipau iš mašinos, užsidėjau kuprinę ir su milžiniška baime pradėjau eiti Žalgirio arenos link. Tuo metu mane gazino daug dalykų. Tačiau labiausiai neramino tai, kad aš neturėjau pakankamai geros įrangos tokiam dideliam filmavimui. Šitas vat momentas per pastaruosius mano gyvenimo metus buvo tikrai sunkiausias. Pradėjau galvoti, jog gal man net neverta dirbti šio darbo, kad tai yra ne man ir taip toliau. Man labai trukdė tas, jog aš neturėjau pakankamai geros filmavimui įrangos, kadangi buvau ir tebesu moksleivis, taipogi neturėjau pinigų, kad tą visą įrangą nusipirkti. Nes, kas nežino, tiek kameros, tiek visa likusi įranga, tai yra stabilizatoriai, dronai, LED lempos, mikrofonai ir taip toliau yra labai brangus dalykai. Pas mane tiesiog nebuvo kokybės. Video sumontuoti taip pat nebuvo gerai. Žodžiu, vien problemos. Alo? Da, nevarysiu. Dirbu. Ok, čia. Ar spalabiškia? Man reiktų to patarimo. Galim susitikti. Ok, gerai. Ok, čia. Geriausiai man visas problemas padėdavo išspręsti artimieji ir draugai. Labai ilgai buvau užstrigęs, daug kartų buvau ant pasidavimo ribos. Paprasčiausiai neturėjau kur dėtis. Kokybės nebuvo, o pinigų, kad ta kokybė atsirastų, taip pat. Bet vat kas man niekada neleido pasiduoti, tai yra šeimos nariai ir artimiausi draugai. Tuo metu niekas dar labai nežinodavo, ką aš iš vis darau, kas čia per darbas ir taip toliau.
Tačiau laikui bėgant visi kažkodėl pradėjo matyti, kad videografija yra man, pastebėjo potencialą manyje ir liepė judėti toliau. Nors Vakarį pažįstu jau nuo pat progimnazijos laikų, darbštumu, kūrybiškumu ir stropumu jis pasižymėjo ir anksčiau. Turbūt savybė, kurią itin patobulino, kai pradėjo realizuoti save, paėmęs kamerą į rankas, yra atsakomybė. Kas iš tiesų net labai žavi ir mane, kaip jo draugės skatina juo didžiuotis. Asmeniškai 100% matau videografijos galimybę viršūnėse, besiekinti vis daugiau. Nes su tokio Vakario noru bei atsidavimu darbui jiems visos durys gali būti ir bus atvertos. Kaip sakom, 2% talento ir 98% sunkus darbo. Per visus mūsų pažinties metus su Vakariu mačiau jo tobulėjimą ir augimą ne tik kaip asmenybės, bet ir iš filmavimo pusės. Pirmą kartą su kamera pamačiau, kai dar filmuodavo pat save. Prisijungdavau bei dalyvaudavau ir aš. Galima sakyti, kad buvau jo pirmasis fanas. Šie prisiminimai labai malonūs ir linksmi. Turbūt jų dėka ir suprantu, kad videografija yra bus Vakario gyvenimas arba bent jau jo didelė dalis. Todėl šiai akimirkai aš savo draugo neįsivaizduoju, nedarančio tai, kas jam akivaizdu teikia tokį didelį malonumą. Darbą su kamera. Iš pradžių norėjau aš jūsų atsiprašyti už tokį didelį zoomą, nes čia yra tokia kamera, yra toks kameros objektyvas, nieko nepakeisi, nu, pakeisi, jeigu nusipirksi naują objektyvą, bet dabar šiuo sekundę aš jo neturiu. Hi, sorry, sveikintis, negaliu, apie rankas užimtas, bet žodžiu. Dabar turbūt net keista pagalvoti, kad buvo laikai, kai Vakaris paėmęs kamerą ir rankas pergyvendavo, labai jaudindavosi ir bijodavo. Atsimenu, jog buvo šiek tiek jokinga matyti drąsų į Vakarį nerimaujant. Tačiau patirtis žmogų augino mano draugas neišimtis. Po kiekvieno filmavimo jis jausdavosi vis drąsiau, laisviau, kol dabar galų gale net filmavimo didžiosiuose scenose nebebijo. Smagu matyti, kad dominuoja malonumas, o ne jaudulys. Žinoma, buvo ir tas taškas, kai apie idėjas, kurios jam dabar yra nesunkiai pasiekamas, jis net nebūtų pamastęs. O ką bekalbėti apie viso to pasidalymą su tėvais ar platesnė auditorija. Neslėpsiu. Labai didžiausiu Vakariu, kai jis perlipo per savo baimės ir jaučiu, kad dabar jis ten, kur ir turi būti. Tai mūsų su Vakariu draugystė tęsiasi jau daugiau nei 12 metų. Galbūt todėl ir nepastebėjau, kaip greitai mes užaugom, kaip greit užaugo tas mažasis Vakaris nuo savo pirmųjų vaizdo įrašų, filmuotų mute kartu su papūga, kai kamerą žvelgia dar mažas berniukas nesubrendusio ir kuklaus žmogučio akimis, tačiau akise jau degančio ugnelė kūrybui. Ta liepsnelė dar iki šios dienos niekur nedingo, ir kai matau, su kokia meilė jis kalba apie filmavimą, kūrybą, mane aplanko toks šiltas jausmas, kuris net priverčia tikėti, jog ši veikla jam teikia begalinį džiaugsmą, ir manau, jog Vakaris būtų be galo laimingas užsiimdamas ją ir toliau, o tiesą sakant, to aš jam labiausiai ir linkiu. Pirmasis prisiminimas susijęs su Vakariu ir atėjęs į galvą yra 3-4 metų berniukas, aprengtas kelnėmis su petnešomis. Tai buvo mūsų pirmasis susitikimas, nuo kurio vis dar esame draugai. Bėgant laikui mačiau, kaip Vakaris keičiasi, kaip pamilo filmavimo keldamas vaizdo įrašus į internetą nuo pat mažų dienų. O iš jo kalbų apie visą šią veiklą supratau, kad jis nebijo įsipareigojimų, yra pasiryžęs siekti savo tikslų, kadaise Vakariui buvusio svajonės, o dabar įmanoma realybė, kurią tikrai gali įgyvendinti savo užsispyrimu bei noru. Daugiau nei 12 metų praėjus nuo mūsų draugystės su Vakariu, jaučiu pasididžiavimą juo, kad kamera suteikia drąsos bei pasitikėjimo savimi. Nuo to laiko, kai jis pradėjo užsiimti šiuo hobiu, vėliau peraugusi į darbą, pastebėjau, kad galbūt Vakaris nebetiek galvoja, kas sako ar pasakys kiti. Tiek investicijų, projektų, nepavykusių bandymų, kritimų, stojimuose atgal, valandų praleistų montuojant medžiagas, ne tada, kai vasarą visi draugai laukia, o jis užsidaręs namie prie kompiuterio. Visa tai jį pavertė tokiu, koks yra dabar. Atkaklus ir darantis tai, ką pasakė, jog padarys. Labai linkiu, kad Vakaris nepaleistų šio pomėgio, atnešusio jam daug laimės ir šypsenų.
Šiaip sunku buvo atsigauti nuo tų minčių, jog aš neturiu pakankamai resursų būti videografu, tačiau kai turi tokius nuostabius žmones šalia savęs, labai greitai gali sugrįžti į darbo ritmą. Pradėjau suprasti, jog viskas, ko man trūko, tai buvo ne pinigų, ne kokybės, o artimųjų žmonių palaikymo. Po poros savaičių pertraukos pradėjau labai dirbti ties ateities filmavimais, rašiau įvairiem atlikėjam, koncertų organizatoriam, kėliau daug įrašų į socialinius tinklus. Norėjau, kad kuo daugiau žmonių mane pamatytų. Taip ir atsitiko. Mane pastebėjo vienas iš geriausių Lietuvos koncertų videografų – Simas Šereiva. Simas manęs paprašė pagalbos filmuoti grupės Sisters of Wire koncertą Žalgirio arenai. Tuo metu aš negalėjau patikėti savo akimis, buvo momentų, kuomet galvojau, kad aš sapnuoju. Vienas iš geriausių videografų manęs paprašė pagalbos. Neįtikėtina. Net nedvėjojau ir iš karto sutikau. Susirašėm dėl detalių ir pradėjau laukti balandžio 14 dienos. Dirbti su profesionaliais videografais buvo kažkas neįtikėtima. Drąsiai galėčiau teikti, jog tuo metu koncertų filmavimo srityje buvau pasiekęs savo aukščiausią tašką. Bet tuom viskas dar nesibaigė. Dar net nebuvau pilnai atsigavęs po Žalgirio arenos filmavimo. Nors ir jau buvo praėję beveik 2 mėnesiai, vis dar viduje nesugebėjau suvokti, kas įvyko balandžio 14 vakarą. Ir ant visų tų emocijų aš susilaukiu skambučių iš videografo, kurio aš tiesą pasakius nežinojau. Jo vardas yra Gediminas, mažykėtis, profesionalus vestuvių filmuotojas, dirbantis su Mažeikių rajono savivaldybe. Žodžiu, didelis asmuo šioje industrijoje. Jis man ten sako, labas, gal nori padėti pafilmuoti vestuves, reikia man ir antro žmogaus ir taip toliau. Ir aš galvoju, okei, vat čia yra mano šansas. Galiu pasakyti tik tiek, jog nieko nėra baisiau negu filmuoti vestuves. Ta baimė ceremonijos metu, kad kažko nepadarysi, dar ypač kaip patirties neturi. Žiauriai bijojau. Bendradarbiaujant su Simu ir Gediminu, man teko dirbti su jų profesionalia įranga. Kartais net pasimesdavau, nežinodavau, kas paust, nesuprasdavau kai kurių kameros funkcijų, nes pats dar tuo metu dirbdavau su paprasta Justino Vaizgėlos Canon kamera. Kažkaip pagalvojau, jog jau reiktų ir man atsinaujinti kamerą, ne tik dėl kokybės, bet ir tam, kad savo turėčiau. Daug domėjausi, kurią pirkti, kuri geriausia, žiūrėjau kainos ir kokybės santykį ir išsirinkau. Aš noriu Sony A6400. Tik supratau, kad turiu pakankamai pinigų, nieko nelaukiu ir užsisakiau savo svajonių kamerą. Po porą savaičių man jį parėjo, aš ją išpakavau ir pradėjau ją naudoti. Ir supratau, kad priėmiau nuostabų sprendimą. Nusipirkęs profesionalią kamerą, supratau, kad niekaip jie neišmoksiu naudotis nefilmuodamas. Todėl turėjau kuo greičiau sugalvoti, ką pafilmuoti iki sekančių užsakomųjų projektų. Atsidūrėjau YouTube'ą, pamačiau, kad Mažeikių miestas neturi profesionalaus video. Pagalvojau, gal verta pabandyti padaryti kažką panašaus į profesionalų montažą apie savo gimtąjį miestą. Tik buvo viena problema. Aš neturėjau vieno labai svarbaus daikto – droną. Tik pamačiau Vakario žinutę ir jos sumanimą, net nesudvejojau ir nusprendžiau prisidėti prie šio projekto. Buvo šiek tiek baisu filmuoti, nes pirmą kartą teko filmuoti ne tik sau, bet ir kitiems. Todėl labai stengiuosi ir norėjau atlikti savo darbą kuo geriau ir kokybiškiau.
o Vakaris, man padėdamas ir padrasindamas mane, padėjo tai atlikti puikiai. Su kiekviena filmavimo diena vis labiau ir labiau galvojau, kad šitas vedėjas labai toli. Kažkaip norėjau kitų Lietuvos miestų gyventojams parodyti Mažeikius ir aš manau, kad šią užduotį su Jokūbu atlikome puikiai. Kai pamačiau galutinį video, aš buvau nustebęs. Galiu drąsiai teikti, jog šis montažas pranoko mano lūkesčius, tačiau to ir galėjau tikėtis. Vakaris turi tobulus sugebėjimus tiek filmavimo, tiek montavimo srityse. Aš atsikėliau kitą rytą, pasijungiu telefoną pažiūrėti, kiek peržiūrų surinko Mažeikių video YouTube platformoje. Per pirmą parą nuo įkėlimo mano sukurtas montažas surinko beveik 1000 peržiūrų, negalėjau patikėti savo akimis. Ir dar prie to tą pačią dieną gavau už laikraščio Santarvė redaktorės laišką, kad nori iš manęs paimti interviu ir parašyti apie mane ir Jokūbą ir patį Mažeikių video straipsnį. Negalėjau patikėti, kas čia darosi, komentaruose vienas po kito žmogus rašė gerus atsiliepimus apie video, gavau daug žinučių iš šeimos ir draugų, visiems labai patiko mano ir Jokūbo sukurtas darbas. Labai džiaugiausi, kai šis video sulaukė tiek daug gražių atsiliepimų ir buvo malonu žinoti, jog aš prie jo prisidėjau. Kai pamačiau, kiek daug žmonių po Mažeikių video pradėjo rašyti, kaip gražiai atrodo Mažeikiai iš paukščio skrydžio, aš supratau, kad dronas yra vertas pinigų ir man reikia jį nusipirkti. Kelias savaitės prasidėjau prie kompiuterio bandydamas išsirinkti, kurį būtent droną pirkti ir galiausiai išsirinkau. Tuo metu buvo likusi savaitė iki kelionės su šeima į Maljorką. Kai tik užsisakiau droną, atsisėdęs supratau, jog visai būtų fainai pasiimti droną į Maljorką ir ten kažką su juo nufilmuoti. Gal net kokį montažą. Tačiau pradėjo kilti abejonės, jog man to drono nespėjęs kurį ir parsiųsti iki kelionės. Tačiau spėjo. Kaip musė. Per parą pilnai išmokau pilotuoti droną ir gausi taip, kad į Maljorką aš su savimi pasiėmiau ne tik droną, bet ir visą likusį įrangą, kurią turėjau. Tai buvo kamera, stabilizatorius, mikrofonai, objektyvai ir taip toliau. Viską sutalpinau į vieną kuprinę su idėja, jog Maljorkoje nufilmuosiu patį geriausią savo montažą. Žodžiu. Šiandien yra 5 diena filmavimo, nu ir kelionės, nu bet čia tai kelionė, šiandien yra 5 filmavimo diena. Ką tik padariau kadrą su medžiais, bet tokį, bet galbūt pamatysit galutinę video, esam turbūt kažkokio miestelio, nežinau kur mes čia. Yra belenkai karstas, aš apsirengęs visi juodai, vis drono pakelį dar. Kai aš grįžęs sumontavau Maljorkos montažą, aš jį labai daug kartų peržiūrėjau vis iš naujo. Man kažkas tame video taip prikipo, kad aš net pats negalėjau patikėti, jog čia mano sukurtas darbas. Ir aš, kai Maljorkos montažą įkėliau į YouTube, po 10 minučių gaus skambutį iš savo brolio, aš atsiliepiu ir jis man sako, Vakarė, man sunku patikėti, kad būtent tu šį video padarėjai. Mano tėvai sakė visiškai tą patį. Ir tas jausmas, kai tu pats pranoki savo lūkesčius, wow. Šiai dienai šis montažas YouTube platformoje turi prie 600 peržiūrų ir nebeluosiu sakydamas, jog karts nuo karto iki dabar pasijungiu pažiūrėti šį montažą iš naujo. Kažkaip iki šios dienos negaliu nustoti pirkti įrangą. Nors ji ir yra labai brangi ir aš labai daug pinigų ant jos esu išleidęs, kažkaip vis tiek atrodo, jog aš investuoju į savo ateitį ir taip daryti yra verta. Ateityje turiu dar begalę dalykų, kuriuos planuoju pirkti, taupau, išleidžiu ir beveik visi mano pinigai eina tik ant įrangos. Bet aš visiškai nesigailiu, kad pasirinkau būtent tokį hobį. Aš nuo jo jaučiu begalinį malonumą. Lygiai po metų aš į videografiją žiūriu kaip į profesiją, kuri man kelia šypsiną ir begalinį džiaugsmą. Mane supa didelis būrys žmonių, kurie mane kiekvieną dieną palaiko, pagiria, pataria ir pataiso. Šie metai man atnešė daug emocijų. Aš labai daug kartų kritau ir aš labai daug kartų atsistojau. Tačiau galų gale aš esu toje pozicijoje, kurioje aš jaučiuosi labai laimingas. Mano gyvenime tai buvo visiški permainų metai. Aš atradau kelią, kuriame jaučiuosi savimi. Ir visa tai yra tik pradžia.